formos. Tu nori V formą, didelę nugarą, mają masyvą turėti, turite aktyvuoti ir... Geras pre-workoutas, jaučiasi? Toks pakilėjimo jausmas nuo jo. Pagaliau atėjo tą dieną. Pagaliau daugiau negu pusę metų dietos. Labas rytas, dabar yra 8 ryto ir šiandien yra mano gimtadienis, spalio 3, iki varžybų liko 2 dienos. Šiandien taip pat yra skrydis į Italiją. Lagaminai, manau, beveik sukrauti. Jo, tai toksai mane jau, vat, Mantvydas padovanojo dovanėlę simboliškai. Aišku, čia mes dabar jau perfilmuojam, nes jis man ką tik davė, tai galvoju, kaip tai bus gera pradžia video. Tai nuotaikos puikios, jaučiuos labai laimingas, bet gimtadienis net nesijaučia, nes atrodo toks, nu... Kiek jau mes pusę metų ruošiamės ir dabar šitą datą yra ir norisi tiesiog užlip padaryti ramu ir tada būtų pati geriausia irgi dovana laimėti, bet kažkaip labai tu mane ten nustežinai. Kažkaip padės gal laimėti užsivedimai. Tai vėl, tu šiai man net... Yeah. Pasimt reikia su savimi skrydį. Šiaurių kėlų aš netokių net nematęs. Jeigu kai man buvo, atsimenu, 12 metų ir ten žaizdavo su žmogu voru, kokį dar kažkai tokių nebūdavo. Tada nebūdavo žmogus voros, halkas būdavo. Nežinai, su visi kabino netgi rankos. Gerai, tai mes dabar darysime, žodžiu, paskutinis workoutas prieš varžybas, tai liko 2 dienos. Tai labai lengvas pumpas, darysiu šiam procentu kažkur jėgos, tai Matvydas irgi dalyvauja, mes skrendam. Tai mes skrendam iš viso 6 ir tai 7. Tai dar 2 atletės, kurios dalyvaus, Matvydas dalyvaus, aš dalyvausiu varžybose, aišku, mūsų visus kategorijos skirtingos. Ir dar antros pusės, kai kurios skrenda kartu, tai visai nemaža komanda susideda. Tai lengvas pumpas dabar ryte, mums skrydis yra pusė 2, tai ruvosi turėsim 12. Tai dabar gerai skeminuočiu, tiesiog pasportuosim, papumpuosim, kad glikogenas visus angliavandenius dabar tiesiai raumenį privarytą pilnumą išlaikyti ir biškį vandenuko dar kad nueitų. Pampas, grįžtėm namo, lagaminai ir pavalgom ir susitinkam oro uoste. Tai dabar tiesiog trumpas montažo salėje bus, biškį papozuosim, papumpuosim, parodysim, kaip mes dabar atrodom. Čia, aišku, dabar formą jūs pamatysite tais kokių 8%, kaip atrodys varžybų dieną, matysite ir kaip keičiasi. Operatorius Ignas su mumis skrenda kartu. Tai viską dokumentuot, kuo daugiau bandysiu jūs pasidalinti labiau visas nuotaikas ir ką praeinam behind the scenes užkulsiuose. Tiesiog tokio bus grynas dokumentacija visko. Tai treniruoti aš esu greit, montažas gražus bus, labai stipriai nieko nekalbėsim, nenorim, kad susigadintų treniruoti, nes dabar vis tiek nu netas galvoju, norim greit pasportuot ir viskas. Tai ką, susitiksim salėj. Bandysiu padrebančios kameros. Nežinau, kažkaip, žinai, dabar per tiek savaičių, per kiek čia 30 savaičių tas dietos, jaučios pats laimingiausiai šiandien. Bet gal labiau dėl to, nes jau pagaliau atėjo tą dieną, kurios laukiam, žinai. Ir aišku, tiek visko paukota buvo ir tie santykiai ir su šeima, ir su draugais, nes su nieko, žinai, jokios kavos nieko nedavau, nes reikia darbus pasidaryti, ir sportas, ir dieta, ir būnai paskui miręs. Ir šiandien taip atrodo viskas nuėjo, nes visas darbas, žinai, padarytas, ir dabar taip visalė važiuoju, ir taip šypsosi, ir laimingai žinau, kad tu čia dar esi. Ir va, Dimantė, atsimenat iš praeito video, tai va, skirisim visi kaip tik už poros valandų oro uoste. Tai paskui netreniruoti, tai atsakau, taip kažkaip norėjau tau padėkoti ir iki žiūrėse, kad čia nuos taip. Tai tau dėkui ir man atrodo, žinai, čia didžiausia dovana ir yra, kai yra gyvenimas dovanoja. Nu, tie žmonės aplinko, aš lygiai tą patį ir galvoju, kad nu tiksai faina, žinai, atrodo dirbi ir tas procesas ir atrodo, nu tikrai viską padarėm 100% ir dabar toksai, nu, padarėm, kas mums kontrolės, kaip šnekėdam ir visai, kad atrodo, vieną dieną mes abudu šnekam, ne, va, čia nes kas nesusirinks, bus sunku, čia nes tas, taip atrodo.
O kitą dieną mes vėl šnekam, eina savo, gerai atrodo, viską padarėm ir toks... Viską padarėm. Taip ir vakar kaip tu man parašyti tą žinutę, tai žinau, kad toksai... Žinau, kad tu man už 2 valandų parašysi ir žiūri, rimtai parašėjai. Oi, sorry, gal čia aš tai biškelį. Nu, tai jau tu pažįsti, žinai, tai tu pats supranti tos kalnelius. Jo, vis tiek hormonai dabar ir tas nuovargis ir kalorijų deficitas tiek savaičių. Bet tu irgi matau atsigavai, jo? Jo, jau, kažkai gerai. Pabaigiau pampą? Šiaip gerai, gerai. Kaip tu pati, kaip tau pačiai forma? Užpakalį žiūriu gerai pilnas dabar, nu? Užpakalis pilnas, jo, šiaip neblogai. Pilvo nepučia nieko nuo maisto? Nu, gal truputėlį, bet dar ne tiek blogai, kad jau neišėjai užkazuot, traukus išėjai. Jo, nes mes rytoj nu pasižiūrėsime, kaip. Bet šį kartą nepagilėsim, krausim, pažiūrėsim tą visą vaizdą. Nes tau te teisėjo, kiek aš te šnekėjau, ta head judge'o pagrindinėtumai sako, jo, tu viską turi, bet tau tiktais grinai to pilnumo reikėjo apvalumo, nes tu net pirišky biškelį buvai. Tai kadangi tas mažas rebel procesas gali nepabijo daugiau tau užkrauti, esi to pilnumo duodi. Darau mūsų išsiplus labiau ir tai atrodo kaip tik tas vaizdas. Taip, paeksperimentuoju. Pasižiūrėsim, jo, nes dabar po daugiau patirties surinkti. Tai tvarkoju. O kada oruose sustinkam? Kada mums pirmas skrydis, ne? Pirma 30. Tu čia kino pasidaręs? Dar nepadariau. Tai padaryk ir tada galim kokią valandą. O gal lagaminą įmėtų? Rankinį. Taip, rankinį. Nors mes lagaminą įmėm, nes lempas vežimus su savim, tai galėsim ir fotų gerų viską padaryti. Tai jeigu lagaminas, tai kiek čia pusantros iki ar dvi iki? Tada dvi. Dvi iki. Nu tai aš anksčiau vežimus bus. Nu mes tada plakom. Tai mes, jeigu pirmai 30, tai išvažiuosiu iš namų prieš 12, gal tada oruosti. Ir tu jaučiu, neturi šitos problemos su papildų susidėjimu, nes man čia kosmės užtečia. Netelpa, nes? Nu, tilpti telpa, bet žinai, aš susidėjau į ten tos papildų dėžutės, aš galvoju, ar manęs nestabdys, kaip taip atrodo. Nu, aš kiek visą laiką skrysdavau, tai visą laiką nieko nestabdo, ne? Nestabdo. Amerikai, vat, kai buvau proteino, vežiausi, mane pažiūrėjo, tai paėmė proteino mėginukus, nusinešė viską patikrinti, ar ten nekoksis, ar dar kažkas. Birelį, pirmą kartą ir buvo, bet Amerikų čia buvo, bet čia Europoje, kiek aš skraidžiau, ten amino rūkštis, botanėliai, tabletės, tai nieks nieko. Ai, nu, tai daugiai tvarkoju, nes aš tabletikę susidėjau tą patį. Jo, tai viskas ar ko, čia nieko nekalbus. Labas, aš kaip nusiteikęs? Gerai. Gerai, tvarkoju, pampai. Gerai, tai mes jo greit papumpuojam. Jo, susirašau. Susirašysim, nu, gerai. Daug jums liko? Du kartai. Ja. Blokai. Sveikinimo diena. O, ja. Ačiū tau labai. Aš labai džiaugiuosi tavo sėkmę matydamas. Ir tu iš savo pusės atrodo viską įdedi. Ir varma palinkėjimas tikrai, kad ir aplinkybės tau dar palankiai klausytisi. Nes tu labai gražiai dirbi. Ir toksai, nežinau, ko aš noriu, atrodo viską taip vidutiniškai darau. Ir atsirinkti savo dalyką, ką aš tikrai man sugebėčiau, mokėčiau daryti nebuvo. Ir tas kultūrizmas, aš tik pradėjau 15-16 metų, pirmą kartą dirbau ten varžybose, irgi ten nepatekdavau net į penketuką ten pirmose ir tenai. Ir tada su tavim pasportavau ir tu net buvai tada ant pačio viso pakilimo. Ir tai, kad tu atrašėjai man ir susitikom ir pasportavom, ir dar pasakė, kad turiu potencialą, tik nesustok man, va tada tie žodžiai taip užstrigo, ir va vis tiek aš nebūtų visam išdėl to pasakyti, bet labai norėjau to pasakyti. Tai ačiū tau labai. Dėkui tau. Lengvai, nepersi. Jo, tą patį. Vienas po kitą gali padarysim. 12, nu. Jo. Tu šiam 7% jėgų. Padarom. Ačiū jums savai. Ačiū labai. Tu sportinių daug. Toliau tą sėkmę taip žadėkit. Žadėkit savo Lietuvą ir jaunimą. Ačiū jums savai. Labai gerai. Kojinės geras pas.
pas mane tada. Kojinės prideda jėgos dar plus 5 kilos. Na taip, netiek intensyvinės bet. Kiek intensyvinės, 10 kažkur žiūrėjau. Kažkur 10, kiek žiūrėjau su radaru, 10,7, kur vežytas užsideda ta. Gėlės ikonai, nes kad žmonės suprastų, apie ką aš kalbu, kas nežiūri. Da, žinau. Da, greit, vienas po kito, va. 15 užmesk. Mažiuką, mikrofoniuką tokį, kur klyvojas, prie odos. Jo, reikės, man atrodo. Tada nereikės pašūdų. Investuosime į mikrofoną normalų. Va, norit geresnių video ir man palengvinti va, situaciją kaip tik. Va, kuo daugiau jūsų prenumeruos, kuo daugiau laikinsit, tuo daugiau algoritmas bus į YouTube, daugiau peržiūrų, daugiau centų įkris ir galėsime mikrofoną susirikti už kiek ten, 400 kainuoja, kiek ten. Dar po vieną. Pumpuojasi gerai, žiūriu pas tave pilnumas. Forma labai gera, labai gera. Daug geriau negu Lietuvoje. 15, ne, dar rinkuoju? Jo, manau svaris geras. Labai, labai gerai, šitas dvi salės pasispaudėm, forma išlindo visai kitaip. Šį kartą daugiau ir anglių va tau davėm. Tas pilnumas va deltas pas tave labai gerai. Ko mums truko pilnumo. Vandenį kaip ir rašiau, nieko nekeitė, jo? Jo, jo. Druska, kaip visą laiką, 2 gramai per valgymą, jo? Jo. Magnį lygiai su visais valgymais, kaip ir visą pasiruošimą. Ir omega su visais valgymais. Jo, labai gerai, nes tas omega, žinai, 3 gerimus vis tiek. Suvalgus maistą, tada visą uždegiminės reakcijas, jis nuėma daug greičiau. Aha, ir dėl magnio turbūt, kaip pradėjo geras su visais valgymais ir miegas pagerėjo, to brain fogo nėra, labiau žvalesnis, jo? Jo, tai pastebėjau, kad man po magne, kai išgėriu, pradės rūkštis. A, tai čia ne nuo magne bus, reikėjo parašyti, aš to būčiau atsiuntęs, toksai pepzini yra. Jis padeda su skrandžio rūkštingumu. Ir tas, žodžiu, atsiūsto to linką užsisakysi iš aherbo, gerai?
15 aštuonka. Geras pre-workoutas, jaučiasi? Toks pakilėjimo jausmas nuo jo. Ir aš adotėlės visą... Jo, pabado, paskui ištvermėjai labai gerai. Gerai, dar ten ir nepragėdavau. Tai va, tai geriausia, jo, paimk išgerk va 15-20 minučių iki. Mes visi labai, žiūrėk. Matau, tai tokio susikaupimo dabar, toks motyvacijos jausmas yra, jo. Ne, tiesioginė reklama gavusi, va, Insane Fits, daugiau prie orkato pamatyti, norėjo gerą vokiautą padaryti. Va, įkalė visas laimingas. Va, insanefits.com, aukščiausios kokybės produktai. Kaip tik, va, gimtainė proga, nuoldos yra parduotuviai. Mano, užsipirkit. Ir šiandien, kaip tik, va, mano gimtainė proga, aš padarys visi užsakymai, kurie yra daugiau negu 105 eurų. Gaus dovanų Insane Fits maišelį su liepsnom, Insane Fits šūkis, tai va, maistą susidėti indėlius, rūbus, nu kaip gym tašė tokia, mažyk patogiai nešiotis, tai dovanų gausit, kas daugiau negu 105 eurų užsakymą padaro. Gerai. Taip gerą pampą vėl jau senai jaučiau pampą, kaip beveik banglių tiek laiko buvo. Man 200 gramų angliavandenio kaip nulis. Sudeginu su tokia rūminė masė, kol atėjau iki salės. Tas 200. Neskubėk. Užlaikyk, suspausk. Ir palaikyk, jo. Lietai. Suspausk ir palaikyk, kad visi angliavandeniai viskas tiesi raumenį. Nes mes vis tiek dar šiandien krausim ir to krausim, kad viskas užpilė to. Nes mes tik šiandien, bet man tada anglis skelsim. Dabar dar pumpuosim, dar išnaudosim atsargas. Ir dar duosim dar daugiau anglių, tai dar daugiau viską tiesi raumenį. Kad ant senos jis užliptų toks pilnas visas. Tada pilnas raumuo, oda labiau apsitems. Ir matote, kuo daugiau dabar aš pumpuojos, treniruotės įgoje matot, įtempiu raumenį ir daugiau skilimų vis atsiranda, nes oda apsitempinėja aplink odą. Ir toks ir tikslas. Čia va ir skirtumas yra tarp flat, kaip sako raumuo, tuščias ir full. Thank you.
Plus, kad... Neiškentėjau. Pažiūrėk, kiek kietai. Štai. O, ar bus tarsi? O. Kami. Jo. Ne, čia rankos keičiasi. Galima kumšti arba kame kame. O, žodžiu. Jo eilė setą daryti. Jisai tą gerą piką padarė, su visos sausos, vanduonojas, ryškus. Va tokios kondicijos reikia būti. Motivation. My gym buddy, my spotter. Spotters. Šitą kadrą iškirpsi, man reikia nuotraukos su šortais, gerai? Kai aš taip stoviu. Ar? Jo. Tokį. Vada. Šitą formą labai gerai, žinok, žiūriu. Tikrai. Tikrai labai gerai, žinok, šaunuolis. Manau, tenais daug ką nustebins. Ypač savo... Jau daug geresnis, negu ten buvo. Tai roda kokiam apsitempus. Dar jeigu štai gerai išsikraus. Užsikraus, užkraus. Irgi stengiatės tricepsą padarint pratimus, kad neaktyvuoti trapecijos kitų raumenų, delnas turi eiti į pečio sąnarį. Jeigu jūs darot bet kokį stumimą ir jeigu su delnais taip, tarkim, tokį pratimą darot ir jeigu pakyla biškiai aukščiau ir sukelit pečius, trapecija perima krūvį nebe tricepsą. Nu, tai jeigu maksimaliai tricepsas apkrauti ir įsiauktų, pečių nekeliam ir delnas turi eiti į petį, tai galvasi va, čia tricas, judesys eina į čia, o ne į viršų. Tas pats norint aktyvuoti sparną, kaip pristraukimą darot. Jeigu jūsų bicas eis labiau į save, į čia, taip, į va taip, į smakrą traukiant, bicas daugiau perims krūvį, ne sparnas. Jeigu nori labiau sparno, alkūnė turi eiti į grindis, tai prie kūno, ir alkūnė ją pačią veda, alkūnė veda kelią į grindis. Čia sparnas, čia bicas,
Tai taip, biomechanika suprantant, kaip judesys juda, kaip senariai, maži tokie principai susideda. Tada po metų laiko žiūri mano, ne tricepsas paaugo, trapecija. Arba bicepsas paaugo, nes sparnai, ir sparnų nėra, neturi tos V formos. Tai nori V formą, didelę nugarą, mają masyvę turėti, turite aktyvuoti ir tą biomechaniką sumaži. Dalykai įdėsi aktyvuoti raumenį ir įsiauks labiau. Fainai, tai fainai. Pagaliau atėjo ta diena. Pagal daugiau negu pusę metų dietos. Bet visas pasiruošimas vyksta 12 metų. Bet taip, tai jeigu paskutiniai pusantrų metų, net daugiau, nes skaičiau, trys tokie, net nesinu. Mažiausiai 3-4 metai, kai niekart nepraleidau nei vieno valgymo. 6 valgymo per dieną visą laiką buvo pasvetęs mano maistas, jis užsiu savo dėžutėm vaikštau. Nei vienos treniruotės paliesos, nei vienos. Net ir bet kaip klubui buvau, keliavau, vis tiek padariau treniruotę. Nežinau, kad ta viena diena iš dienos po gramą raumens, jeigu pridedu, susideda po 2-3 metų. Dėl to, kur aš čia aplinkiau atletus, sakykime. Dabar visi mato mano tą galutinį rezultatą, kai čia Lietuvoje va užlipau. Bet nieks nematė, kai aš nefilmuoju, kai sportuoju, kai valgau, kai atsisakau įvairiausių vakarėlių, kai dirbu, nes prioritetas buvo uždirbti pinigų finansiškai stipriai atsistot ant kojų, kad galėčiau padėti savo šeimai, savo mamai, nesundi. Sveika, nuo vaikystės girdėdavau tą pasakymą, nėra pinigų ir buvo man toks varikliukas. Atsidėkoti mamą už viską, kad jai daugiau niekada nereikėtų dirbti. Nes dėl aš ir esu ir pats noriu turėti dalykus. Ir pinigai yra ta priemonė, kad mes galėtume gyventi taip, kaip mes norim. Tai tik priemonė. Ir jeigu dar yra mylimi žmonės, mylimi draugai, antroji pusė, meilė, su kuo tu gali dalintis tais dalykais, keliauti, mėgautis, turėti savo stogą. O čia yra džiaugsmas, laimė ir pagaliau prieš tiek metų, vat, dabar eina, vat, kiek čia iš to industrijoje ir paskutiniai keletą metų sunkaus darbo jaučiu, kad dabar nieko ir viskas taip faina ir nu, dėl jūsų visų, dėl palaikymo galiu daryti, kas man patinka, hobį varčiu savo darbu, daug darbo idėjas. Tai vat, 12 metų darbo socialinių tinklų kūrimo video, informacijos dalinimuose, dirbant nuo statybų, betono iki gipso sukimo nuo kaime, kaip pas save augau sodyboj, kaimynam padėti žolę šienaut, laukų tūliką valyti, po tos 5 eurų man jis už savaitgalį sumoka, susideda, taupai. Su mama gyvenau iki šiol, kova pirmą savo būsiną nusipirkau tam, kad susitaupyti tos 500-600 kiekvieną mėnesį ir tos 500 eurų investuoti. Susilaikyti nuo prabangių dalykų, nuo rūbų, gučiai, visokiausių dalykų. Ir tos pinigus investavau, dėjau. Nu, gerai, kokie 7-6 metai. Susilaikyti, nieko savo neleis. Su tėvais gyvent, palaikyti gerą santykį. Ir pagaliau po 8 metų investavimo į save, man tie po 500-600 eurų, ką galėjau nuomos išleisti. Nors ir norėjau išeiti vienas ant savęs gyvent, bet žinau, kad pakentėjo dar metus, dar vienus. Nors pagaliau tie pinigai, patys pinigus uždirbo, nes investavau. Nusipirkau vos nesvajonių, sakykime, automobilį, būstą, kelionės, darbas. Darbą įdėsime. Žodžiu, kiek įdedam darbo, tiek ir turėsime. Tai mane nervina, kai žmonės verkšlena, kad kažko neturi. Ir skundžiasi, kad jis ten pasisekė ir taip toliau. Bet gerai, bet ar tu įdėjai darbo, kad tu tai turėtum? Tai jeigu tu dabar to kažko neturi, tai galbūt tu tiesiog neįdėjai pakankamai darbo, kad tu tai tą turėtum. Realiai, tu kodėl tu taip liūdi ir esi nepatenkis, kad kažko neturi, tai galbūt tu dar to neužsidirbi, neužsitarnavai to daikto, ar kažko tu nori gyvenimo, ar santykių, ar darbo, ar merginos, ar būsto, ar mašinos. Tai tiesiog daugiau darbo dėkiu ir turėsi. Žinau, nėra jokios laimės. Mes nieko nenusipelnėm. Aš manau, kad mes užsitarnaujam, mes užsidirbom. Niekas nieko neduoda gyvenime. Nu ką, viskas, važiuojam greitį dušą, čia žiūrbiškai užsibuvom per ilgai. Reikia dar vis tiek, man anksčiau ravosiu, nuveit lagamino priduot, nes lempos vežimės, visą įrangą filmavimo, kad to geresnį turinį skurtim.
Tai ką, susieksim oro uoste. Thank you.